Sveiki gyvi visi, kas žiūrite mūsų laidą. Nepatikėsite, šiandien turim ypatingą svečią – Benjaminą Kondratą. Žmogų, kuris visą savo gyvenimą paskyręs lietuvių kalbai, yra lituanistas ir kraštotyrininkas. Jo darbai iš tikrųjų labai gausūs ir šiandien mes norėsime paklausti apie jo vieną iš darbų, būtent kūrėjų pėdsakais. Tai knyga, kuri jau leidžiama 23 kartą, tai 23 tomas Molėtų krašto kūrėjai buvo išleistas, aš suprantu, Benjaminai šiemet, ar ne? Ir gal jūs galite papasakoti apie savo sumanimą, leisti šias knygas, apie Lietuvos kūrėjus ir kodėl jūs tiek daug skiriate savo laiko, savo pensiją, savo išteklius visus, kodėl jūs manote, kad tas darbas labai svarbus ir kuo ypatinga šita 23 knyga, kuri turėtų būti pristatyta Molėtuose? Dabar mes nelabai girdime tikrą Lietuvos istoriją. Rašoma, yra daug neteisybės parašoma. Mano knygos, kurioje pėdsakais yra Lietuvos istorija, bet parašyta per žmonių likimo istorijas. Ir aš stengiuosi parašyti kuo daugiau tiesos. Ypač sudėtingo likimo autorių, parašyti įvairias, parodyti, kokie situacijose buvo atsidūrę žmonės sovietmečių, kaip tai buvo nelengva kurti. Ar šiais laikais atsirado labai daug teisėjų, kurie teisė kai kurios rašytojus iš aukšto žiūriu. Ir Vytautas Kubilius savo knygoje rašo, kad dabar atsirado daug tokių kritikų, kurie iš viršaus žiūri ir teisė visus. Oi, ten tai tarybiniais metais buvo tokie ir tokie ir tokie. O mes dabar teisūs esame. Žiūrėkit, kas ir vyksta dabar šiuo metu. Jis sako, būtų gerai, kad šitie žmonės teisėjai atsidurtų Lubiankoje, Maskvoje. Ir ten praleistų kelias dienas ir įdomu, kaip jie tada šnekėtų, kokie šių teisėjai būtų. Bet matot, labai daug neteisybės yra, daug neteisybės mūsų spaudoje ir ypač televizijoje ir kitose dalykos. Daug kas nutylima, daug netai pastatoma. Dabar sakysim, kad ir ta pati LRT televizija parenka tokius autorius, kokius jie norėtų girdėti. Ką jie nori girdėti, tą jie pasirenka. O tiesa jiems nelabai svarbi. Benjaminai, bet jūs apie vėjo malūnus kalbate, su kuriais jūs kovojate ir jūs rašote tiesą. Ir štai 23 tomas apie kūrėjus, išsibarščiusius po visą Lietuvą, po visą Lietuvos istoriją. Kodėl jūs tiek skiriate jėgų? 23 tomas, tarybiniais laikais pasirodė pirmas tomas. Tai kas čia per sumanimas toks? Jūs ką, neturit ką veikti? Matot, žmogaus likimą reguliuoja ta šventoji dvasia arba Dievas, kaip sakom. Jis numato žmogui kelią ir pamažu į tą kelią įstato. Aš pradėjau eiti dar seniai šito keliu ir reinu to keliu. Vadinasi, mano toks likimas parašyti kad liktų mūsų istorijoje teisingi dalykai, kad kas bus knygai parašyta, jokio melo, jokios konjunktūros jose nėra iš tikrųjų. Tai atsibunda tarybiniais laikais vieną dieną ir sumanote parašyti 20 kelis tomus apie kiekvieną Lietuvos kampelį, surasti kiekvieną. Ne apie kiekvieną, matot, nuosekliai aš ėjau. Iš pradžių Suvalkyje buvo, paskui, jeigu iš viso tai būtų 24 jau knygos išleistas, nes pirmoji buvo išleista Minties leidykloje dar 1982 metais šita knyga, sovietmečiu dar. Man daug ko neleido ten rašyti, neleido apie tos, kurie pabėgo į vakarus, sako, oi, kaip dabar čia buvo Lietuvoje, pabėgo į vakarus, o aš jūs dabar į knygą įdėsit. Buvo tokių dalykų,
Tai sovietmečiu susidūrė su tam tikrai sunkumais. Taip, taip. Cenzūra tam tikra ir spaudimu. Taip, taip, nebuvo viską galima. Matot, kada vis dėlto mūsų persitvarkymas, Lietuvos pasakymas atgimimo keliu visgi suteikė galimybę pasakyti laisvą žodį. Aš, matot, esu nuo nieko nepriklausomas, aš niekam neturiu taikyti. Va čia dabar gerbiama Molėtų bibliotekos direktorių pareiškė tokią mintį. Kondratas nesuderino savo knygos su bibliotekos. Su bibliotekos. Kurios galit parodyti knygą? Šitą. Tai čia 23 tomas, kuriejų pėtsakai skirtas Molėtų kraštui. Taip. Jūs jį jau pristatėte Molėtuose? Kaip ten su Molėtuose? Ne, kaip tik buvo uždrausta pristatyti. Molėtuose? Pirmą kartą po tarybinių laikų Molėtuose uždrausta? Taip. Tai jau gal ir anksčiau kas nors uždrausdavo, nes jūs laisvas rašytojas, rašot ko norit. Ar čia pirmas kartas 23 tomas užkliūna Molėtų savivaldybė ir valdžiai ir bibliotekai? Nu taip. Tai papasakokit plačiau, kas čia per įvykis. Tarybiniai laikai liktai seniai praeitie? Nu tai, o kaip jūs manot? Aš manau, kad praeitie, kad negali tai būti, jūs gal meluojat. Čia tikras faktas. Tai visiems įdomu čia, kurie žiūri dabar šitą laidą. Kaip čia nutiko? Mano knyga yra skirta Molėtų krašto žmonėm. Kultūros žmonėm, kurie domėsi mūsų praeitim, jiem yra knyga skaityta. Ir kai net neįsivaizduoju, kaip gali viena direktorė, pavyzdžiui, mokyklą uždrausti ir pačioj bibliotekoj Molėtų ir filialuose tą knygą pristatyti, parodyti, skaityti. Man nesuvokime šitą. O kaip tai įvyko? Gal galite plačiau papasakoti? Kaip tai buvo? Nu, buvo taip, kad kai knyga buvo išleista, mudu su gerbiamu Valdemaru Šimėnu sutarėm su biblioteka, kur bus knygų sutiktuvės, kad bus, reiškia, Giedraičiuose, Balnikuose, Alantoj ir Molėtuose, keturiose vietose. Nu ir atvežim tas knygas, palikom 5 knygas Molėtų bibliotekai, po kelias knygas palikom šitose bibliotekose, kad skaitytojai susipažintų prieš aptarimą dar. Antrą dieną po to, kai aš palikau bibliotekoje šitą knygą, skambina man ponia Stančikienė ir sako, ką jūs padarėte, kokią jūs knygą išleidote. Žodžiu, ne, jūsų knyga mano bibliotekoje nebus pristatyta, aš uždrausiu taip pat ir filialuose šitą knygą pristatyti. Nu, sakau, gerai, apsieisim. Be jūsų pagalbos. Surasim kelius, kaip žmonėms ta knyga būtų pristatyta. Bet gal ir paaiškino priežastis? Ne, aš sakiau, nepaaiškino priežastis. Priežastis išaiškėjo va čia straipsnėje vakar dienos laikraštyje. Molėtų laikraštis Vilnis. Molėtų Vilnis laikraštyje yra straipsnis, kuriame paaiškinta bibliotekos direktorės nuomonė. Mat, kaip yra? Mano knygoje yra padėka. Ir gerbiamai Stančikiniai padėka yra. Už tai, kad man padėjo surasti biografijos kontaktus su kai kuriais gyvais literatais, jaunais literatais. Tai aš įrašiau padėką jai. Va. Už tai. Na, bet matot, kokia padėtis yra. Tai mes dabar važiuojam, susirenkam knygas iš tų filialų. Nu ir ramiai žiūrim toliau. O manęs tai labai neveikia, kad jinai neatsisakė. Tai matot, taip, kaip yra. Bet jūs pasakojate, tarsi visi viską žinotų, aplinkybės visiškai iki galo neaiškios ir jūs nepaaiškinote priežasties, nes jeigu jūs jau žinote dėl ko, tai reikėtų įvardinti dėl tai ko. Tai šita priežastis yra čia pasakyta, kodėl aš nesuderinau su bibliotekos direktorė savo turinio, knygos. Bet gal buvo konkrečios pastabos, kas tam turiniai netinka? Aš niekada nieko nederinusi, nei vieną biblioteką, aš nenoriu jokių cenzorių, aš žinau, ką reiškia. Jeigu aš pradėsiu kažko prašyti, kad man leidimo, tai mane palaidos iš karto. Iš karto va tai bus. Kryžius, viskas. Na, tai yra tokia arabų pasakojimas. Per kaimą linguoja kupranugarių karavanas.
linguoja, linguoja. Ir staiga šunys išpuola ir visi pradeda loti ant to karavaną. Bet karavanas linguoja, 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 nuėjai ir šunys nutilo. Nėra ko loti. Tai viskas. Taip, vis tiek klausimas kyla, kodėl uždraudė tą knygą pristatyti. Tarybiniais laikais uždrausdavo, kaip minėjote, nes minite į užsienį pabėgusius, emigravusius kūrėjus, negalima apie juos rašyti, arba dar kokius nors netinkamus antitarybinius veikėjus, žinoma, uždraus, o dabargi gyvenam laisvoje Lietuvoje. Tai kurie kūrėjai, kurios biogramos, kaip jūs vadinate, tų kūrėjų pristatymus, galėjo netikti ar buvo įvardinta, kas blogai, pats žanras, ar žmonės netinkami pristatyti, gal ten ir aš pristatytas, Jonas Vaiškūnas, gal ir dėl manęs ten, kad jūs mane pristatėte. Matot, buvo dvi biografijos, kurios labai užkliuvo. Viena biografija yra Benedikto Budrio, kuris buvo tremtinys, dalyvavo šio tremtinių veikloje Molėtuose, bet daug kas nežinojo, kas už tos asmenybės slepiasi. Ir kadangi aš daug bendravau su Marijampolės krašto tremties ir rezistencijos muziejaus direktoriumi ir su muziejumi, tai mes žinojome tą reikalą. Ir aš kai rašiau penktą knygą, kurių pėdsakais Marijampolės krašte, iškilo klausimas, ar rašyti apie Budrį, kadangi jis yra niekšiškų darbų padaręs. Nu, kas norės, mano knygoje ras, kodėl šitai padaryta. Ir aš tada įdėjau prie jo biografijos, įdėjau trijų muziejaus darbuotojų nuomonę, išspausdinta jau laikraštyje, ir taip pat įdėjau dar dviejų buvusių partizanų apie Budrį. Nu, tai pasakyta tiesa, matot, o kokią tiesą pasiskaitysit, jeigu norėsit, sužinosit. Dabar kitas dalykas apie kodėl apie Ivaškevičių aš įdėjau trijų žmonių atsiliepimus. Apie jo knygą Žali. Nebereikalo, man kažkas pakišo mintį, kad šita knyga turi būti žalios spalvos viršelėse. Nes užkliuvo žalieji. Ivaškevičiaus knyga Žalieji. Kur aš tikėjausi, kad bus partizanų apie partizanus, apie kovotojus. Ir kai aš pamačiau, paskaitinėjau tą knygą, man kantrybė baigėsi maždaug neatsimenu ties kurio puslapio. Bet tikrai, kad pradžioj knygos. Ir aš taip pasišlykštėjau, kaip galima pasityčioti iš žmonių, kurie aukojo savo gyvenimą dėl Lietuvos, kovojo, žuvo, ir padaryti jo knygoje kažkokią karikatūrą iš jų, paimti tikrus vardus ir padaryti, čia yra nusikaltimas didžiulis. Nesvarbu, kad maskuoja, kad tai modernu, kad tai naujoviška, bet faktas yra tas. Tai aš manau, kad štai tų žuvusių sielos vis dėlto atsiuntė signalą, kad reikia pasakyti, kas su jais yra, su jų atmintim yra padaryta. Čia yra gilesnis klausimas. Gal aš klystu, bet aš manau, kad čia yra kažkoks ryšys. Tai galima sakyti taip, kad tai pagrindinis buvo kliuvinys pristatyti knygą, kad jūs leidote ten aprašyti Ivaškevičiaus biografiją šiek tiek plačiau ir pristatyti ją iš įvairių pusių, ta prasme, ne taip jau teigiamai, kaip kad norėtų biblioteka ar Molėtų gyventojai, kurie, sakysim, didžiuojasi, jog jie turi tokį nacionalinės premijos laureatą. Jūs jį pakritikavot, bet ne savai žodžiais. Jūs pacitavote, kiek aš mačiau knygoje, tam tikrus vertinimus jo darbų. Kitaip sakant, jūsų žanras buvo laisvas, jūs galėjote šito nedaryti, bet kadangi jūs laisvas rašytojas, laisvas kūrėjas, kaip ir pats gerbiamas nacionalinės premijos laureatas laisvas rašyti, ką nori apie partizanus, tai jūs taip pat savo tam tikrą laisvę pasinaudojęs išsakėte
platesnę poziciją negu sausa biografija. Jūs pateikėte ten recenzijų iš kitų veikalų, kai buvo vertinami tie darbai. Dėl to, aš taip suprantu, pagrindinė priežastis ir buvo, kad knygos nenorėta pristatyti. Kadangi Marius Ivaškevičius yra gerbiamas žmogus Molėtuose, bibliotekos globėjas, nacionalinės premijos laureatas, tai štai kur ta priežastis, taip? Taip. Mano knygose yra biografijos. Aš nenagrinėjau kūrybos pačios. Mano niekur nėra kūrybos analizės. Yra žmonių biografijos ir bibliografijos. Ką parašė žmonės. Apie Ivaškevičių, kodėl parašiau? Todėl, kad jo darbas susijęs su jo asmenybė. Kaip gali rašytojas šitokio darbo imtis? Čia neįlinis dalykas, irgi taip pat literatūroje niekada nebuvo tokių dalykų, kur šitai būtų grožiniame kūrinyje išsityčiota iš tikrųjų tautos didvyrių. Kadangi kilo tada po šitos knygos pasirodymas didžiulis pasipiktinimas, Lietuvą mylinčių, jos praeitį gerbiančių ir didvyrius gerbiančių žmonių pasipiktinimas, ir aš taip pat pasipiktinau, tai aš įdėjau trijų žmonių nuomonės savo, ir baigėsi paskutinis Justino Sajausko žodžiais. Rašytojų sąjungos narys Justinas Sajauskas savo straipsnėje iš knygos parašytos jo Karas tebevyksta, rašo: ar verta bekalbėti, kad knygos partizanai ir elgėsi kaip paskutinės padugnės? Priešų elgesio galima ir neaptarinėti. Ką jie padarys, tai bus šešėlis veiksmai, gyvenime piktų darbų jie nevykdė. O juodi banditų Žemaičio, Kasperavičiaus, Bartkaus darbai skaitytojo sąmonėje turėtų įstrigti. O dabar šito paklausiu skaitytoje. Nusibodo aiškintis pačiam su savimi, kaip vadinamas teiginys, kai žmogui priskiriamas negatyvus veiksniai, kurių jis nepadarė. Teisingai, ir aš taip galvoju. Antras klausimas. Kas gręsta tokiam teiginio autoriui? Teisingai, ir aš taip galvoju. Knyga Žali yra abu šio išprotavimo, knygoje yra abu šio išprotavimo dėmenis, tikros pavardės ir pramanytos negatyvos veiksmas. Deja, valstybėje, kurie kas antras apsivogęs valdininkas bėga į teismą ginti savo garbės ir orumo, tokios teisės neturi apjuodinti žuvę Lietuvos kovotojai. Ta valstybė dar nėra tiek demokratiška ir tiek teisinė, kad gintų savo kritusius didvyrius. O kai to nėra padaryta, karas tebesitęsia. Tai ir jūs tapote šito karo dalyviu išeina. Nu, tai savotiškai jūs taip. Jūs leidote knygą negrožinę ir tai yra 23 tomas kraštotyrinis veikalas, kuriame jūs nespėjau perskaityti, gal ne tiek savo paties vertinimus pateikėte, bet tiek pateikėte biografijas, biogramas, kaip jūs vadinate. Ir šiuo atveju, matyt, kiek aš supratau, jūs pateikėte tik tai recenzijas, kitų žmonių nuomonės. Savo nuomonė jūs taip pat gal? Nu taip, čia yra mano nuomonė. Bet čia jūsų nuomonė ne jūsų žodžiais, jūs tiesiog remiatės esamą spaudą ir cituojate prie biografijos. Tai ir iššaukė nepasitenkinimą jūsų veikalų. Tai suprantama, ne žmonės, kurie myli šitą kūrėją, jie nenorėtų tokių skaudžių žodžių girdėti. Ir pamatę enciklopedinį leidinį, jie to nesitikėjo. Ar jūs sutinka? Sutinku. Matot, kaip yra. Kai kam žmonės tiesa yra nelabai... Yra Čiurlionio tokie paveikstai, ciklas, tiesa. Kaip ten pavaizduota Čiurlionio tiesoje?
Reiškia, tiesos žvilgsnis rūstus, jis laiko rankoje durklą, raudono ugningo durklą. Reiškia, tiesa, kai kurios veikia taip, kaip tas durklas smeigia. Dabar kai kurios peteliščias naktiniai drugiai lekia į tą šviesą naktinę ir jie sudegs visi. Reiškia, tiesa yra rūsti, negailestinga ir daug kam jinai nemaloni yra labai. Taip, šiuo atveju tikrai nebuvo nemaloni ir dabar, kiek suprantu, jūsų knygos pristatymo ne vieno Molėtų rajone nėra numatyto. Visi atšaukti ir knyga tik tai bus žinoma skaitytojams dėl to, kad Molėtų laikraštė Vilnis buvo straipsnelis apie ją ir aplinkybės tas, kuriomis jinai čia turėjo pasirodyti. Jūs sulaukite kokio nors Molėtų rajono valdžios, kultūros, švietimo skyriaus žmonių padėkos, nes tai jūsų darbas, jūsų pensija, tai jūsų gyvenimas, jums 90 metų, jūs stebėtinai darbingas žmogus ir daug nuveikęs. Ar kas nors pasakė ačiū Molėtuose? Nu, buvo tokia mintis, čia buvo žmonių, aš neminėsiu pavardžių, buvo tokių žmonių, iš kurių aš tikėjausi pagalbos, kad galbūt bent jau neuždraus filialuose daryti sutiktuvių. Deja, taip neįvyko. Bandėte kreiptis į Molėtų rajono savivaldybės vadovus, kad tarpininkautų, ar ne? Taip, šį klausimą sprendžiant. Nu, nes šiaip ar taip biblioteka yra savivaldybės. Taip. Ne mano asmeniai. Ne, bet nebuvo tokių žmonių, nesirado, kurie pasakytų, kad nu, knyga ne viena apie Joškevičių, bet čia yra apie visą rajoną. Skaičiau Vilniuje straipsnį, Molėtų savivaldybės mero patarėjas Valentinas Tundys ten atsidusėja pabaigoje, kad visi šitie nesutarimai, prieštaravimai, neigiami vertinimai, jų galėjo būti aptarti knygos pristatymi. Tarsi jis palaiko, kad neuždrausti reikėjo, o pristatant aptarti, jūs būtumėt išklausęs ir kritikos, ir kitas nuomonės, tai jums būtų naudinga ir visiems. Tai labai aišku. Labai tai sutinkate su Valentino Stundžio nuomonė, kad geriau būtų visi tie dalykai pristatymi, aptarinėjami, negu kad uždrausta knyga? Taip, taip, visiškai teisingai. Jo, sutinku su tokia nuomonė. Taip, tiesa gimsta, kaip sako, besiginčiant. Tai gal jums verta kreiptis į būtent ganai įtatingą politiką Valentiną Stundį, kad jisai būtent ir pasiektų, padėtų jums pasiekti tą, kad iš tikrųjų ne skandalais, ne uždarimais, draudimais knygos, o būtent pristatymuose būtų išdiskutuota. Jis, manau, galėtų patarti ir merui, ir jo pavaldiniai direktoriai. Nu, aš padovanau savo knygą ir gerbiamai Valentinui Stundžiai ir merui taip pat tą knygą. Manau, kad gal vis dėlto galėtų pagalvoti apie tai, kad, sakysim, savivaldybė turi didžiulę salę, galėtų pagalvoti, tegu vyksta diskusija, tegu ginčiasi žmonės, tegu mane, taip sakom, irgi kabina ir aiškina, kodėl aš tai padariau. Aš nemanau, kad aš čia nusikaltau kažkaip. Aš manau, kad tai įvykis Molėtam, iš tikrųjų nieko panašaus nebuvo Molėtų bibliotekoje tokios knygos, kur būtų galima susipažinti su kūrėjais. Galima kritikuoti, kad ne viskas aprėpta, ne visi paminėti, bet nepastebėti darbo, nepastebėti istorinio įvykio Molėtams, tai tikrai negalima. Ir aš labai viliuosi, kad, na, pažiūrėjom mūsų laidą, savivaldybės atstovai tikrai ras galimybę pristatyti šią knygą, galbūt, kaip jūs paminėjote, savivaldybės salėje, kur galės ateiti visi. Ir tie, kurie pritarė tai knygai, ir kurie nepritarė, ir tie, kurie norėjo įsigyti, ir tie, kurie norėtų, kad jos nebūtų. Tai iš tikrųjų ta diskusija, jinai susijusi šiuo atveju, kiek aš suprantu iš to, ką jūs pasakojai, su istorinė atmintimi, jinai yra gyva nuolat. Ši knyga tai yra tik tai matyt lakmuso popierėlis, kuris rodo, kokie tai svarbus klausimai. Na, o aš savo ruoštų iš tikrųjų norėjau paklausti, iš kur jūs semėtės tiek galių. Man 62 metai ir aš su baime galvoju, kad kai 70 bus matyta, aš jau mirsiu. O jūs 90 metų einat kaip buldozeris, kaip Don Kichotas, kovojate, rodote pavyzdį. Pamatęs jūs, aš pagalvojau, kad ne viskas dar prarasta, dar galima kažko pasiekti. Matot, kaip yra. Kai tokį darbą dirbi,
Tai yra tokių jėgų, kurios man atsiunčia žmonių į pagalbą, pagalbininkų. Tas pats, kai leidau taisyklių rinkinį savo, kai leidau knygas, tai paramos aš susilaukdavau iš kai kurių. Dabar aš gyvenu kaip nepriklausomas žmogus, aš sugebu per metus vieną, dvi knygas išleisti. Vat dabar išleidau, kad tik šiemet šitą knygą, jau parašiau ir 24 knygą, apie kurių pėdsakus Ukmergės krašte. Ir aš irgi šiemet išleisiu, turbūt kokį birželio mėnesį, jeigu Dievas palaimins, šitą knygą pasirodys. Vadinasi, yra jėgos, jėgos, kurios man padeda. Ir dažnai mes nesuvokime, aš sakau, mes nenorime pripažinti, kad mes ne mes savo likimą tvarkome, bet mus kažkas į tą kelią nukreipia, tokį kelią nukreipia. Ir sveikatos duodė palygidus tokios, nu ir daugelį problemų išsisprendžia. Čia būtų atskiras klausimas kalbėti, matot, reikėtų turbūt užkliudyti tokį straipsnį arba tokią mintį. Tai kasgi viską pasaulį reikiuoja? Šventoji dvasia reikiuoja. Šventoji dvasia viską reikiuoja. Ji viską sustato į vietas, kam reikia padeda, ko nereikia pašalina. O šitokia padėtis. Tai yra žmogus, yra šventoji dvasia, kaip jūs sakote, ne visi deramą ryšį matyti su ją yra užmesgę, nes ne visiems jinai padeda. Na, tai su jų ryšio aš net nesakau, kad aš turiu ryšio. Matot, šitą geroją energiją visur yra. Ir gamtoj, ir pavyzdžiui, pagonis labai seniai gerai suprato. Ir medžiai turi tą geros, ir gyvūnai turi, kad ką šventoji dvasia ta geroja energija yra padarėsi su gyvūnų pasaulyje, kokių galimybių suteikė paukščiam, žvėrim ir kitiem, kitai visuomenė. Taip pat yra gyvybė, kaip ką reiškia stebuklas žmogus. Kokia sistema sudėtinga yra žmogus, kokios sistemos mumis yra. Tai vat, mes jos nematome, neapčiuopiame, bet mes matome jos rezultatus. Rezultatai rodo, kad yra iš tikrųjų. Kodėl jūs save vadinate Don Kichotu? Kai susitikom, jūs sakot, aš esu Don Kichotas. Nu, aš taip jokai save vadinu. Atrodytų, kad aš kovoju su vėjo malūnais, bet aš nekovoju. Ne. Su vėjo malūnais aš nekovoju. Aš gyvenime stengiuosi tokį atvejį, jeigu matau, kad žmogus nesupras, aš geriau peisiu jį. Nesivelsiu. Tai yra žema. Veltis į kažkokius ginčius, ten įrodinėti kažką. Įrodyti žmogui tai, ko jis yra įsitikinęs, yra beviltiška. Nepakeisi jo nuomonės. Tai o čia yra kova būtų su vėjo malūnais, jeigu aš pradėčiau šitą daryti. Tai va. Mhm. Yra tokia mintis, kad mano mintis, kad molė tai ne nuo molio, o nuo malūno. Buvo toks malūnas, malėtūnas ir malėti, pamalėti malūnai. Malūnai molėtuose buvo ir apie jos išaugo miestas. Tai va, tai dabar ir atsidūrėte prie malūnų molėtų. Vėjo malūnas buvo ir dabar reikės pakovoti už šitos knygos pripažinimą. Aš nesakau, kad jūs turit kovoti, bet mes molėtiškiai tikrai norėtumėt, kad ta knyga būtų pristatyta, norėtumėm dalyvauti tame pristatyme ir būtų tikrai labai įdomu išgirsti įvairias prieštaringas nuomonės pamatyti. Nes, žinot, Benjaminai, aš esu knygnešio anūkas. Aš niekada negalvojau, kad 35-ais nepriklausomybės metais išgirsime, kad yra knygų, kurios uždraustos. Netokių pasirodė knygų dar blogų ir, taip sakant, prieš Lietuvą nukreiptų ir taip toliau. Niekas jų neuždraudė. Visi visada sakydavo, kad čia laisvė, laisva žodis, laisva nuomonė. Ir staiga pasirodo, kad ne. Kad demokratija iki Molėtų dar neatėjo, sakė komunistų partijos sekretorė Eleonora Blaževičiūtė, kai prasidėjo sąjūdis. Ir niekada neateis. Tai gal tikėkimės, kad iš tikrųjų jinai atėjo. Ir čia yra kažkoks nesusipratimas. Vienos bibliotekos direktorės nuomonė arba poelgis. Bet tikrai molėtiškiai laukia jūsų knygos, aš vienas iš jų. Ir džiaugiuosi ją šiandien pamatęs ir paturėjęs rankose. Būtinai įsiskaitysiu.
Benjaminai, dar keletą žodžių tada apie jūsų lituanistinę veiklą, lietuvių kalbą. Jūs šiandien buvo susitikęs netgi su Molėtų kultūros ir švietimo skyriaus vedėju Gintautu Matkevičium ir pristatėte savo knygą, siūlėte ją mokykloms. Taip, šita knyga yra 9. leidimas knygos. Kai aš dirbau mokyklai, aš dirbau su šita knyga, dirbau su mokiniais taip, kad kiekvienas mokinys turėjo šitą taisyklių rinkinį. Ir kabinete buvo, namuose turėjo rinkinį ir kabinete buvo. Ir aš mažai aiškindavau mokiniam, mažai, bet nurodydavau, kur yra taisyklės. Žinoma, paaiškindavau tą taisyklę, kiek reikia. O paskui visas darbas, kai mokiau lietuvių kalbos rašybos ir skirybos, buvo praktinis darbas. Darbas su tekstu. Mokinys turi įrašyti žodį raidę. Kodėl tą raidę reikia rašyti? Jis turi išsiaiškinti, žinoti. Ir tada jis randa tai knygoje tam tikram skirelį, kurį mes dabar mokomės, pavyzdžiui, nosinių raidžių rašybą. Taip. Jisai rašo raidę ir viršui parašo numerį, nes šitam taisyklių rinkinyje taisyklės yra numeruotos. Kiekviena taisyklė turi numerį. Išeina labai glaudus ryšys. Konkretu, parašiau ir žinau, kodėl aš parašiau. Jeigu šitaip aš dirbu nuosekliai, suformuoju savo įgūdžių ir man nereikia kalti taisyklių formuluošių. Aš esmę suprantu. Jeigu taip, vadinasi taip. Tas pats ir su skyryba. Jeigu rašau kablelį, turiu žinoti, kodėl aš parašiau. Kodėl čia reikia kablelio. Arba kablelių, arba brūkšnių, kodėl reikia rašyti. Tada aš nurodau taisyklę, viskas aišku, parašau virš jų, virš kablelių numerį. Ir einam toliau. Tai va, paskui šitai daly yra ir kalbos kultūros dalykai. Dabar mokyklai kalbos kultūros dalykus trupina ten ir nieko. Mokiniam, sakysim, tos dalykus, kur turėtų aiškinti jau vyresnėse klasėse, nori žemesnėse klasėse duoti. Mokiniai nesupranta. Kalbos kultūra arba gramatinių formų vartojimas yra... Trečioji gramatika – dalis rašyba, skiryba ir jau trečioji, kuri remiasi šitą visą rašybos ir skirybos supratimu, mokėjimu, yra trečia apibendrinė, kada galima ką vartoti, ko negalima vartoti, kas teigiama, ko reikėtų atsisakyti. Tai vat šitie dalykai yra šitai knygoje. Čia trečias leidimas? Šitą matot... Kalbėt, jūs prašėt, aš kalbėjau su gerbiamo skyriaus vedėjų, švietimo skyriaus vedėjų, jis supranta padėtį. Pavyzdžiui, nu, jeigu norėtų išmokyti dabar lietuvių kalbos, o ne vadovėlį eiti, ne programą eiti, nes programą sudaryti nemokšiškai labai, tai tada reikėtų drąsos mokytojai pasimti, duoti mokytojai valios, duoti drąsos ir... Daryti taip, kaip nepriklausomybės metai darydavo Lietuvos švietimo darbuotojai. Kai rašiau knygą, kurį pėtsikais Jurbarko krašte, aš ten taip pat rašiau biografiją rašytojo Giedraičio. Jisai buvo mokyklų inspektorius. Kaip jis tikrindavo mokyklas, pradinės mokyklas, atvažiai mokyklą, labą dieną mokytojau. Noriu patikrinti, kaip jūs dirbate. Jūs dabar palaukite, aš klasėje duosiu kontrolinį darbą matematikos, duosiu lietuvių kalbos kontrolinį. Paskui mes aptarsim ir aš matysiu, kaip jūs dirbate. Rezultatai yra ar nėra. Jeigu blogi rezultatai, vadinasi, reikia kažką daryti, dar taisyti. Dabar šito nėra. Pasitikėjimo mokytojų nėra. Niekas jam tokios neduoda teisės, žiūriu, kad būtų programa įvykdyta, o kaip įvykdyta. Svarbu, dabar reitingavimas atsirado mokyklose, vadinasi, reikia slėpti tos dalykus nemokšiškai. Paskui visi šaukia, oi, neišmoko mokyklos, rašybos ir skirybos. Tai kaip išmokys, jeigu šitaip dirbama. Tai vat susitarėm taip, kad galbūt jeigu
galėčiau štai ko padėti, jeigu parodytų kažkokiam mokytojų susirinkime, lituanistų susirinkime, švietimo skyriaus vedėjas, jo darbuotojai parodytų šitą knygą, jeigu kam nors prireiktų, galėtų iš manęs įsigyti ir patys individualiai dirbti, prisitaikyti savo. O šiaip daugiau, kad ten organizuotai, kaip iš tikrųjų mano nuomonė reikėtų, šitą padaryti dabar negalima mokyklose. Nėra sąlygų tiesiog. Tai va, o dabar, jeigu užbaigėme mūsų pokalbį, tai norėčiau pasakyti, aš tikrai nenoriu koriauti su šitokiai žmonėm. Neturiu tam laiko. Pagaliau mano principai neleido koriauti. Sakau, ne tam man laikas, ne tiek aš daug, gal ne tiek daug dar man gyvenime skirta laiko, kad aš galėčiau skirti tokiem dalykam, kaip karui su kai kuriais žmonėm. Taip, kai karas vyksta, darbai sustoja. Ir kai karas vyksta, darbai greunami. O kūryba iš tikrųjų yra tai, kas visiškai priešinga tam veiksmui, kurį vadiname karas. Tai iš tikrųjų belieka palinkėti, kad nekeltumėm karo, kur reikia matyti iš tikrųjų puikius darbus ir pasidžiaugti. Taip, nuomonės gali mūsų skirtis. Ir tam ir kovojam, kad mes galėtumėm jas laisvai išreikšti tas nuomonės, su jomis sutikti ir nesutikti. Tai aš nuoširdžiai tikiu, kad jūsų darbai bus įvertinti ir Molėtuose, kad tie vėjo malūnai, kurie čia atrodo jūsų dėmesį dabar atkreipė, iš tikrųjų, na, tai yra kažkoks nesusipratimas. Aš manau, kad Molėtų rajono savivaldybės salėje knyga bus pristatyta ir mes ten jūs pasveikinsim, kažką įteiksim, dėkodami už tai, kad jūs Molėtų kraštui padarėte tokią dovaną. Juk niekas nestyrė lėšų šitam leidiniui, niekas nepadėjo jums išleisti, jūs pats išleidote, tik tiek, kad bendradarbiavote su Molėtų kraštotininkais, bibliotekininkais, tai įsivaizduoju. Ir būtų gerai dabar, Benjaminai, kad jūsų svečiai, jūsų bendražygiai irgi tartų keletą žodžių apie jūsų darbus. Aš norėjau pakviesti. Prašom.